Labą dieną, šiandien parodysiu, kaip reikėtų dirbti su moldais. Va, tokie va moldukai jau pasirodo pas mane parduotuvė. Ir jums kyla labai daug klausimų, kaipgi dirbti su tokiu moldu. Visų pirma, norėčiau paminėti, kad taip, šitie moldai yra rankų darbo, tai yra gyvų uogų kopija tokia, silikoninė. Tai vis dėlto čia irgi reikėtų tam tikro įdarbio ir pasistengti irgi reikės. Kaip reikėtų dirbti su tokiu moldu? Mes paėmėm molį. Koks molis tinka avietėms? Nu, va, žiūrėkit, iš tikrųjų, tai aš mėgstu labai va šitą spalvytę Fimo. Tai yra 286 rubino efekto Fimo molis. Aš labai mėgstu būtent šitą spalvytę avietėm naudoju. Arba, jeigu aš jos neturiu, aš naudoju bet kokį kitokį rožinį cernito molį, nesvarbu visiškai, priklauso nuo to, kokių uogų jūs norit matyti, eksperimentuokite, bandykite daryti visokias. Taigi, bet kokį molį aš būtinai sumaišau per pusę su permatomu translucent cernitu. Kad molis labai gerai įlistų į molį, jį reikėtų labai gerai sumaišyti. Jis turėtų būti labai labai minkštas, šiltas. Šildykit rankas, jeigu neužtenka šilumos to sušildyti molį. Ir tada mes dedam molį į moldą. Aš naudoju paprastą va tokį įrankį, burbuliuką. Ir siemo nedaug molio ir nedideliu kiekiu dedu į moldą, kas yra nereikalinga, aš išsiemu ir lyginu viską. Va, tokiu būdu mes įdedam visur molį. Po to, kai mes įsidedam visur, tai mes dar šiek tiek tą molduką visą irgi tokiu va būdu šiek tiek paminkom. Jeigu išlenda nereikalingas molis, tai mes visada galim jį pjauti. Pasiėmam įrankį ir lygiai irgi čia viršų tą paliekam sutvarkom. Va, tokiu būdu. Toliau tokį moldą reikėtų dėti į šaldiklį. Kartu su visom uogom mes dedom visą moldą į šaldiklį ir šaldom dar kokias 2 valandas. Va, aš jau ištraukiau iš šaldiklio ir dabar kuo greičiau man reikėtų išsiimti uogas iš moldo, kol jos yra dar šaltos. Va, matot, taip lengvai mes uogytės ištraukiam iš molduko ir jos nesusikadina. Tuoj paaiškinsiu skirtumą, kodėl aš nekepu būtent šaldau. Nu va, ištraukiau visas uogas, kaip matot, ir tuščia vidurės irgi. Jos sunkiausiai išlenda, bet vis dėlto išlenda. Čia irgi, kaip matot, reikėtų pasistengti. Labai jau taip paprasta nebus. Nu va, ištraukiau uogytės. Mažiausios liko. Op, pabėgau. Taigi va, žiūrėkit, aš ištraukiau uogytės. Va taip gražiai jos atrodo. Nu va, taip atrodo jos. Čia tos tuščia vidurės uogytės. Čia tokios pilnos. Ir dabar žiūrėkit, iš tikrųjų ne visada ir viskas tinka. Tarkim, ant šitos uogos galbūt jūs ją taip ir paliksit. Jis gan gražiai atrodo. Va, žiūrėkit. Va taip jie atrodo. Bet jeigu norėsit, jūs galit dabar nupjauti va šitą.
vietą ir palikti ją kilputėj va taip. Tarkim, va šitą tušę vidurę uogytę, jinai graži, bet tas viršus nepakankamai gražus yra. Tai aš padarau, žiūrėkit, taip, aš padarau keletą žirnelių. Viršų aš dabar nupjausiu. Ir papildomai keletą žirnelių aš tiesiog ant viršaus įsidėsiu. Kadangi uogos yra nekeptos, tai aš dar galiu leisti sau jas taisyti tiek, kiek man reikia. Nu va, pataisiau ir uogytę gražiai ir iš vienos pusės, ir iš kitos pusės belieka tik tai, nu va, tokių. Tai tas užšalusias uogas iš tikrųjų jūs galite, kol neiškepėt, dar taisyti tiek, kiek jums reikia. Panuimti tą viršų iš modo, kol mes ištraukiam. Ir pataisyti dar visas uogytės. Dabar, kai jau tos uogos yra šiltos, jūs labai paprastai, kaip visada, pasiemat bet kokį smeigtuką, įsmengiat, toliau į kempinę keliauja uogytę ir į orkaitę. Ir kepam, kaip visada, 30 minučių, nuo 110 iki 130 laipsnių temperatūrai. Ačiū Jums!